Labas vakaras, mėlyi krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinasi antrosios Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynės, kur pranašumą Lorenzo Williamsas. Jo metimas iš toli ir čia Vaidas Čepukaitis. Tikrai ne taip, kaip planavo šeimininkai ir daugelis krepšinio gerbėjai. Lorenzo Williamsas. Lisa Šoši net ir galbūt nustebino šiek tiek Čepukaitį. Jesaitis užsitaiso ir pataiko. Dabar Maniga, RSG ataka Varnas, pick and rollas, Bobrovas po lenta, Osvaldas Olisevičius, jo metimas. O Mavrai, Žanį Peinerį, tai bus į naudą. O, Martynas Varnas. Tai yra kieta žaidimo mėgsta. Mavrai, jis kažkai. Tai reiškia, kad Pasvalys turės vieną ataką po lėme. Du plus vienas, Stebanas. Dėjus suolo. Babrauskas užsitaiso ir pataiko iš tolis. Norėjimo palaikyti aukštą tempą ir spartą. Balašovas. Jis taip pat yra stabdomas. Čepukaitis čia dirba išsijuosęs, dirba ir viršvalandžius po savojų krepšių. Skučas greitoje atakoje, nėra taškų, čia yra supermenas Vaidas Čepukaitis. Lime žaidžia pasvaliečiai, keista, kaip Lietkabelis dar nepasidėjo varžovų. Čia Williamsas palikęs laisvas, Leonavičius iš toliau lygų. Kuris pataikė 2 tritaškius, derinys. Williamsas 3 taškai, užtikrintai yra. Liu, Jūzas. Labai reikėjo pasvaliečiant šių taškų lyg pasivyti jas. Na, spėjau, Žanis Peineris nėra optimaliai geriausios sportinės formos. Simo Jusaičio penktasis taškas šios dienos rungtynėse. Prieš tai vieną tritaškį pataikė, čia Lisa Šoši. Ojojojojojojoj. Lisa Šoši, ką tu čia išdarinėjai? Ir Jusaitis jau kitoje išties pusėje. 5 taškų amplitudė. Vienas iki galo. Arčiau krepčios Kunčas. Prilipto kamulį prie lentos. Simas kontratakoje. Ir čia du taškai. Bendraklubiai sostinės ekipoje. Čia Jesaitis sudėtingas metimas. Iki trečio kelnio pabaigos. Kučas sukasi į kitą kraštą. Jesaitis dėjimas iš viršaus. Krepšinio eikų jis turi. O Bobrovas turi ūgio ir svorio pranašumą. Bet dabar Arlionavičius apsigins. Čia apsigina Simas Jesaitis. Dar vienas toga, Šoši. Na dabar jau kitaip. Arlionavičiai buvo pražanga. Kėlė ranką Gintaras, leidžia arbitrai žaist toliau. Šoši, du taškai. Nebežiūri krepšį atakuojant iš toli pieno žvaigždės. O čia pamokanti akimirką. Bandė pasiūlyti užtvarą komandos draugui. Jos neprireikė iš toli metą ir pataiko Viečeslavas Bobrovas. O kiti ketvirtfinalio mačai jau bus rytoj. Olisevičius pataiko. Plius 6. Darosi įdomiau. Rytoj Žalgiris Šiauliai favoritas, aišku. Vilniaus Lietuvos rytas Utenos Juventus. Tam tikras X faktorius yra. Nors vilniečiai labai solidžiai sužaidė lyderių mūšyje su Kauno Žalgiriu. Jesaitis atsako tuo pačiu. Nesumėt. O jau iš viršo. Kokas aukštikalnis siautėje. 3 sekundės. Jesaitis ar išgelbės savo dar vieną komandos išpuolį. Taip ir yra. Negali pramesti Simas. Labai ilga Lietkabelio ataka pavirto į taškus. Čia Steponas Bobrauskas. 86-76. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Taigi antrajame ketvirtfinalyje SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyre sensacijų nebuvo. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.